Labą dieną, Erika. Sveiki. Tautai pažadėjom pakamuoti šiek tiek tave dėl energetikos. Šiandien Jiezne Giroko atlaidai. Būtų gerai spėti, pažiūrėti Mikalautis, ką sakė, dainuoja. A prieš tai man labai patiko Lunskio, kaip sakai, patiko, labai ciniškas toksai, parodė jisai tokį cinišką balių, kur dėl elektros kainų baltai apsirengė, visi džiaugiasi, visas Gedimino prospektas. Va, o mes kalbėjom, tarp kitko, jau beveik prieš metus, kad šitai bus. Kaip tu galvoji, kokie išeitis? Va, realūs pasiūlymai, kokie gali būti tautai? Vienintelį realų pasiūlymą Jonaičio mačiau. 50 000 parašų, bet jis man taip pasirodė, siūlyk tokiam valdžiai, kad jie tipo gerą padarytų tautai. Biškį. Tada gal nuo Jonaičio ir pradedam. Ar buvo kada, kad tauta surinko parašus ir kas nors į juos reagavo, nešė dėžėmis, nešė su eisenom, nešė pavieniai žmonės, ar tai buvo? Nebuvo, aš manau, dar ne karto. Tai aš tada sakyčiau, kad parašų rinkimas atkrenta. Dabar dėl to antro, dėl to šventės baltais drabužiais, taip. Vilnius visada buvo atskira respublika, kaip Lietuvos Vatikanas. Ne veltuigi daug ES pinigų nusėda Vilniuje ir jie skirti įvairių valstybę palaikančių organizacijų veiklai. Ne valstybę, negerai pasakiau. Lietuvos administratorius palaikančių organizacijų veiklai. Šitą irgi visi žinot. Visi žinot, kas laimė konkursus. Čia mano šuo politiškai irgi labai veikia. Tiesiog pas mane svečiuose, o jie, gyvena čia. Tai grįžtam prie to, kad valdantieji, tiksliau, Lietuvos administratoriai skiria pinigus tiem, kurie laiko jų liniją, kurie padės jiem išsilaikyti šitose patogiose pinigų skirstytojų kėdėse, kiek galima ilgiau. Tai čia apie tą puotą maro metu, ne? Kažkas galvoja, kaip susimokėti sąskaitas, kažkas jau senai prarado verslą dėl COVID apribojimo, kažkas tai sako, reikia puoštis labai baltai, gražiai įsigyti tai progai drabužius. Ir ateiti pasityčioti iš likusios tautos dalies. Mesgi tokie, bet mums tai patinka. Tai va dabar jeigu toliau, tai tada... Tai tautai gal dar paaiškint, tada pavyzdžiui, visi galvoja, tarkim, tie valdantieji sako, taigi čia viskas gerai, per radiją klausiau, tai džiugu, taigi taupyti iš... Ir teisingai, taupiai reikia gyventi, taupiai gyvensim, o čia pakentėsim biškiai, čia dėl to, kad nepasiruošėm. Tuoj prasidės žalioja energetika ir bus davaliai tos elektros. Ko čia pergyventi? Kam tas kainų padidėjimas toks žiaurus? Tai palaukit, jeigu tu ką tik pasakei, tuoj viskas bus gerai. Tai tie, kurie galvoja, kad tuoj viskas gerai, nes jau kelinti metai einam link to gėrio, tai jūs ir laukit, kad tuoj bus viskas gerai. O mes, Geros kaiminystės forumas, teigiam, kad gerai nebus, nes Lietuva nebeturi diplomatijos. Pas Lietuvą nebeliko jokios užsienio politikos savarankiškos, ne? Kadangi mes esame ES dalis, tai ką pasakė ES, tai panašiai plaukiam tam laive, bet ką pasakė artimiausia mūsų kaimynė, Jungtinės Amerikos valstijos, yra aukščiau už ES. Tai kaip ir tiesiog čia vykdom, čia skubam, mes vykdom kažkieno tai nurodymus. Ir visiškai nebeturim valstybinės linijos, savo politikos valstybinės neturim. Bet tai kalbu apie tai, ką jūs žinot, ko pilnas visas Facebookas. Grįžtam prie realių dalykų, kuriuos galima būtų padaryti kartu. Palauk, dar tada dėl aiškumo. Bet tada gaunasi pagal tą logiką ir vokiečiai neturi savarankiškos. Pas juos irgi brangsta žiauriai. Palaukit, bet vokiečiai tai nusprendė, kad valstybės ir žmonių gerovė jie pirks už rusiškus rublius tai, ką siūlo Rusija. Nes sunaikinti savo šalies ir ekonomikos jie nenori. Ir tai daro daug valstybių, nes yra galų gale, yra užsienio politika, kuri turi saugoti valstybingumą, užtikrinti žmonių gerovę gyvenimo ir to šalis nedrįsta sugriauti. Suprantama, mūsų spaudoje nerašo apie tuos ES šalių žingsnius, nes tai yra nenaudinga mūsų Lietuvos administratoriam, bet tai mieli žmonės. Jūs turite krūvas galimybių gauti visapusišką informaciją, iš visų pusių daryti savo išvadas ir nemangi jums aiškinti tai, ką žinot. Iš tikrųjų net pavargsti, kai ateina kalbėtojas ir sako, čia tas yra blogai, čia tas yra blogai, čia labai blogai, žmonės nubuskit labai blogai.
Žmonės tai nubuskite, ne? O ką nubūdė, pasidarykite ir vėl eikit miegot. Aha, nu tai atsiprašau, kad pirmai pertvarkiau, tai ką tada pasidaryti galim? Tai geros kaiminystės forumas buvo sukurtas tam, kad iš tikrųjų užimtų užsienio politikoje diplomatų vietą. Dėrybininkų vietą, nes dabar jie yra blogi, tie blogi, bet iš tų blogų pasaulis perka. O mes neperkam ir savo žmonės metam į dugną. Ką mes sakom? Mes sakom, kad šiai dienai tai, ką girdėjom ir tuos realius pasiūlymus, kuriuos teikia tiek Rusija, tiek Baltarusija, mes negalim atmesti vien dėl to, kad Lietuvos administratoriam, labai laikiniems Lietuvos administratoriam, nes valdžia, kaip suprantat, yra kintamas dalykas. Čia viena valdžia, čia kita valdžia, viena valdžia į vieną pusę, kita į kitą pusę, o žmonėms reikia gyventi. Tai mes galvojam, kad reikia šituos pasiūlymus, kuriuos turim, kuriuos teikia ne tik Lietuvai, bet ir Latvijai, ir kitoms šalims. Pigios elektros kainos pasiūlymas 6 euro centai. Ir tą klausimą tikriausiai turėtų spręsti tauta referendumo būdu. Nes tai yra tautos balsas. Kaip galima spręsti tautos likimą, šiuo atveju tautos likimas. Šalis be energo resursų atsiduria dugne, ekonomiškai pilname dugne. Su mūsų minimumu, o minimumą pas mus gauna labai didelė dalis žmonių. Jie atsiduria ne tai, kad dugne. Aš neįsivaizduoju, kaip jiem gyventi. Bet dabar mokykla rugsėjo 1 ant nosies. Kaip paruošti vaikus mokyklai tokiomis kainomis. Lenkiu galvą prieš tėvelius, kurie pataupė. Šiaip didžioji dalis tėvelių tikriausiai yra lankytojai parduotuvių iš antrų rankų, nes nupirkti naujus batus yra brangu. Ir iš antrų rankų prekės jau brangsta. Tai grįžtam prie realių dalykų. Geros kaiminystės forumas galvoja. Ne tik galvoja, siūlo ir darys žingsnius tam, kad resursų klausimas būtų sprendžiamas referendumo būdu. Tauta turi pasisakyti, ar jie nori dalyvauti šituose nesąmoningose konfliktuose, ar jiems reikia, kad resursai būtų perkami pačia pigiausia kaina, kuri yra siūloma rinkoje. Neskirstomės į priešus ir draugus, man atrodo, kad Baltarusiai per 30 metų mūsų nepuolė. Tai va, dedam referendumo klausimą. Ar perkam pigią elektros energiją iš Baltarusių su ilgalaikiu kontraktu? Ilgalaikiu kontraktu, kuris mums garantuos nekintamą kainą. Nebus žaidimų. Ir kitas dalykas, tada jau reikėtų galvoti truputėlį plačiau, o kaipgi išsaugoti tą nekintamą kainą. Reiškia, strateginiai dalykai, žaliavų pirkimas turi atsidurti valstybės rankose. O apie tai turit galvoti kiekvienas, kai eisit balsuoti. Kiekvienas. Jeigu jūs norit, kad kažkas jums dalintų iš to paties bliūdo tą pačią elektros energiją, už šitą aferą valstybė turėtų, iš tikrųjų valstybė reikia patraukti baudžiamą atsakomybę. Jie leido įvykti aferai, tai buvo labai patogu, tai buvo, kad ir momentinis, bet vis tik pasipinigavimas, ne, iš tautos. Kas vyksta dabar, jūs matot, žinot, apie tai nekalbėsiu, laiko negaišinsiu. Kviečiu jūs visus susikaupti ir priimti tokį sprendimą savo čia galvose, kad aš esu savo valstybės dalis, savo valstybės šeimininkas ir šitų administratorių, ne, šeimininkas, nes mes juos paskiriam laikinai. Kviečiu galvoti dabar greitai apie referendumą. Renkam referendumo iniciatyvinę grupę ir keliam klausimą, statom klausimą. Tauta turi teisę pirkti resursus pačia pigiausia siūloma kaina, kuri yra rinkoje. Mes neskirstom rytai vakarai, ten priešai draugai. Mes norim, kad tauta gyventų oriai. Tie tai ponai gyvena oriai, nes tuos pinigėlius jie jau suvalgė, investavo į savo turtelius ir investavo į savo vaikus, į savo vaikų ateitį. Ką mes galime investuoti į savo vaikų ateitį? Mokslas nemokamas, konstitucijai parašyta. Jūs jaučiat, kad mokslas nemokamas? Pradedant nuo 1 klasės, ne, dar toli nuo darželio, o konstitucijai parašyta, kad mokslas nemokamas. Tai tiesa parašyta konstitucijoje.
Tai ar laikosi konstitucijos mūsų valstybės administratoriai? Aš nekalbėsiu apie visas problemas, kurių yra tiek daug, kad akis raipsta, bet pabudinti tautą reiškia jai duoti į rankas įrankį situacijai keisti. Šiai dienai įrankis yra referendumas. Kviečiu visus, kurie sutiks būti referendumo žinios nešėjais. Kviečiu tuos, kurie sutiks būti referendumo iniciatyviniai grupiai. Ne tokioj grupiai, kad mes nuspjovėm referendumą tautai. Iniciatyvinė grupė turi prisijimti atsakomybę, kad žinia apie referendumą pasiektų visus. Kiekvieną mūsų pilietį, kur jis begyventų. 48% žmonių, kurie dalyvavo rinkimuose, renkant šitą mūsų administratorių šūtį. Ar jūsų siaubas neapima? Ar jums patiems nebaisu, kad mes netėjom, nepareiškėm, nedalyvavom? Ir aš tame kaltinu tuos, kurie dabar sako, kad jie labai gerutė opozicija. Labai gražiai atsimenu, kaip karžygiai sakė, neikit balsuoti, boikotuokite rinkimus. Aš nieko neteigiu. Aš tik prašau jūsų atsisukti tas laidas, kur buvo sakyta, neikit balsuoti, nereikia balsuoti, reikia nematyti, čia ne mūsų valdžia, reikia boikotuoti. Gal boikotavom rinkimus tam, kad ateitų kuolus konservatoriai, ne? Ir išsirinktų save į valdžią? Mėly karžygiai, apie ką jūs kalbėjote tada? Ačiū už tai, kad jūs vis pastoviai mane apspjaudot. Mes neliberalai. Mes už tai, kad Lietuva gyventų oriai. Jūs bijote mane pakviesti į laidą. Kaip ir visi bijo. Nežinau, kam bijo tos vienos moteriškės, kurią atėjus galima būtų sumalti įvairiausiai, išduoti klausimus, į kuriuos jinai nežinos atsakymų. Jinai tikrai nežinos, nes aš neprivalau visko žinoti, bet privalau domėtis viskuo, kas vyksta mano šalyje ir kas trukdo mano šalies piliečių geroviai. Dar kartą sakau visiems rusofobams. Mes ne už tai, kad pulti į Rusijos glėbį, bet mes už protingą, darnų buvimą šalia didelės galingos kaimynės, kurios turtais iki šiol, iki šito konflikto naudojasi klika. Kieno rankose valdžia, jie pigiai pirko iš rusų, brangiai pardavė tautai. Ar buvo gerai? Nebuvo gerai. Strateginiai dalykai šalyje, tai yra resursai, turi būti valstybės rankose. Nori būti kartu, manai, kad tai, ką mes darom, teisinga, ateik. Ateik, būk, sakyk, kitaip nebus. Dalyvauk, matyk, investuok save, savo laiką, savo pinigus. Niekas nepasidaro šiaip savo. Visiškai niekas negali pasidaryti šiaip savo. Visur reikia, sako, įdėti ranką, širdį. Augalas neužauga be žmogaus rankų prisilietimo. Valstybė neužaugs be jūsų visų dalyvavimo. Kiek Lietuvoje yra bomžų? Ar jūs matėt, kiek Lietuvoje yra bomžų? Kiek Lietuvoje yra žmonių už socialinės ribos? 450 000 oficiali statistika žemiau absoliučios skurdo ribos. Oficiali statistika. Kiek yra žmonių, kurie eina į nakvynės namus? Ar suprantat? Čia nėra tokios turbūt statistikos. Kad šitie visi žmonės iš tikrųjų nustumti į šitą užribį tada, kai vyko pertvarka, nes jie visada galvojo, kad valstybė rūpinasi visais, taip ir buvo. Sakė, reikia dirbti, reikia tą, reikia na, ir jais rūpinasi valstybė. Visada yra dalis žmonių, kurie yra iš tikrųjų geri, bet nemoka pasirūpinti savimi. Ir todėl valstybė turi būti ir motina, ir tėvas. Baltarusija yra tėvas. Valstybė turi būti ir motina, ir tėvas visiems, ir tam, kuris jau ten kažkur skęsta, nes kartu su juo skęsta jo šeima, jo vaikai. Reikia tiesti ranką, kuo mažiau skęstančių Lietuvoje. Tuo gražesnė šalis bus. Ištiesti ranką šitiems žmonėms būtina. Tai kada mes tai padarysim? O tada, kada valstybė bus atsakinga, savarankiška. Kada bus savarankiška? Kai ne administratoriai spręs. Kai ne Gabrielius Landsbergis anūkėlis sakys, kad mes su Kinija nedraugausim. O kokie teisės turėjo tai pasakyti? Mes jį pareigojam, jūs jį pareigojat. Jūs pasakėt, kad mes nebenorim, kad mūsų įmonės dirbtų.
ir gautų iš Kinijos sudedamasias detalės. Ar jūs pasakėt? Nepasakėte, ne? Ar jūs pasakėt, kad nenorit elektros, kad nenorit pigių degalų? Nepasakėt. Jie nusprendė pasidalinę ES pinigus, kad jiems bus patogu gyventi ir jiems užteks, o tautai nesvarbu. Biedna tauta, liaudiškai pasakius, biedna tauta bus valdoma, jie ateis dėl duonos kąsnio. Ir jūs eisit, nes vaikai bus alkani ir tada sakys, ai, aš nuėjau, nes aš negaliu pareiti namo ir net nešti pinigų, nesumokėti mokesčių, prarasti butą, nesumokėti paskolos, jūsgi visi parišti. Neturiu ką pasakyti, jūsų teisė rengtis. Gerai, tai gal pradėsim nuo to beveik, ko pradėjom, kad kur kreiptis, va, jeigu pritarė žmonės, kad reikia referendumo iš paskutiniųjų, kol nesuėdė dar, visko netidavė dar kol. Skambinat Geros kaiminystės forumui. Aš, Kazimieras. Vienu žodžiu, visus, kas pažįsta, visiems skambint, darom iniciatyvinę grupę. Skambinkite, aš manau, kad mums reikia rugsėjo 1 turėti iniciatyvinę grupę žmonių, kurie bus pasiryžę įregistruoti referendumą. Mums reikia šitų žmonių, kurie norėtų, kad tauta spręstų. Pamenat, kaip gražiai mus apviniojo. Kai įstojom į ES, buvo, Rusai užsimerkė, įstojo, bet buvo sąlyga, kad nestoti į NATO. Mes erzinom rusus. Įstojom į NATO. Ai, Rusai užsimerkė, vis tiek gavom ir pigesnius visus išteklius, vis tiek gavom, ne? Ir dar spjaudom toliau, paskui nusprendėm dar paspjaudyti ir dar mes pažeidėm viską. Mes pažeidėm kaip šalis visus susitarimus. Ar galima gerbti šalį, kuri pažeidė susitarimus? Pirmoji pažeidė susitarimus. Jūs, jeigu susitarėt su kaimynu, kad bus taip ir taip ir taip, o jisai spjaudė, paskui nusisuko. Ar jūs gerbsite tokį kaimyną? Mieliems rusofobams sakau, kas pirmas pradėjo šitą beprasmį žaidimą, nuo kurio kenčia mes, mūsų tauta, lietuvių tauta kenčia. Kas pradėjo? Rusai pradėjo. Juknevičienės ten, jiegi visi turėjo verslus Rusijoje. Jiems viskas buvo gerai, bet varguoliai neturėjo žinoti, kad jie iš Rusijos perka pigiai ir paduoda mums brangiai, ne? Varguoliam to negalima žinoti, varguoliam daug ko negalima žinoti. Tai va, varguolis, žinai, kodėl tu varguolis? Todėl, kad valstybės administratoriai daug metų tave apvaginėja. Todėl tu ir varguolis. Ir jeigu nori būti varguoliu, jeigu nori, va, tuoj kas čia bus, dozės skiepų, neprivalomas, nepasiskiepysi, tai tikriausiai ir banko sąskaitą uždarys. Taip, aš kažkaip maloniai nustebau, pas mane uždaryta visa banko sąskaita, bet vakar supratau, kad net ir pavedimo internetu padaryti irgi nebegaliu. Iš būsto irgi žada mest socialinio? Taip, socialinis būstas. Kodėl aš socialiniam būstui? Bet tai yra kita tema, Kazimierai, ir tikriausiai visi turi problemų ir nenoriu čia kelti savo šeimos problemų. Suprantu, kad visiems skauda, o kad mažiau skaudėtų reikalingas referendumas, kur ir kaip mes, tauta, turim teisę pirkti išteklius. Vienas dalykas. Antras dalykas, visi strateginiai objektai ir išteklių pirkimas. Jų skirstimas turi būti valstybės rankose, ne privatininko. Normalios valstybės rankose. Tiek šiai dienai turit klausimų, skambinkit, rašykit, turit pasiūlymų, dalyvaukit, galite geriau, padarykit, pakvieskite mus prisidėti. Pakvieskite, mes būsim visur. Ten, kur yra nauda valstybei. Ačiū tau, sekmadienio proga, puikus pasiūlymas, tai lieka atsiraitot rankovės ir dirbti turbūt. Tai taip. Ačiū, iki kito karto.